visada gyveno gamtoje. Tarp gyvūnų, tarp augalų gyveno, mylėjo, bendravo, sirgdavo ir pasveikdavo. Ir visą laiką atkreipdavo į gydomasias augalų savybes, kaip gali gyvūnas pagydyti arba jo ten atskiros medaliai ir garbė tiems žmonėms, kurie klausinėjo tuos senelius, kurie nemokėjo rašyti ir užrašinėjo. Vat toks žmogus ir buvo profesoriumi tapęs Stasys Bedzelevičius iš Aleišiškių kaimo, kuris štai tarpukaryje nepatingėjo apkeliauti priešės daugybę kilometrų, kad pakalbinti tuos senelius, kurie čia sudėti, jų pavardės šitoje knygoje taip ir išliko, jie jau dėlė, kaip ir profesorius, iškeliavęs į Australiją. Suskaičiavau 86 augalus, kurie yra paminėti, aišku, liaudies medicinoje naudojama per 700 augalų, o čia yra 86 augalai su tarpiškais pavadinimais ir kai kurie iš jų auga darželyje. Mūsų merginos, moterys, laukinius augalus sugebėjo perkelti į savo darželius ir juos gydytis ir kartu grožėtis. Tik kai kurių labai kaprizingų, gegužraibinių, gegužės abrūsėlių, gegužės linelių nepavyko. Todėl jie ir dabar laikomi nepaprastai paslaptis. Laikau originalus. Puslapiai 48 metų senelio suspausdinimo mašinėlė atspausdinti visą tą medžiagą, kurį atsidarė šitoje knygoje. Aš net daug nesigilinęs iškart supratau, kad čia yra nereali medžiaga. Jis turi kažkaip patekti į plačią visuomenę. Tai galima sakyti, iškvenčino iš Lietuvos, nenorėjo man duoti tą kaitę, protrūdysi kažkur, bet nenoriu išprašiau. Ir taip ta medžiaga atsidūrė versmės leidykloje. Kas visi, kas vartė knygą, iškart pastebėjote didelę pradėjimą ir man atvartė rašytą Berlin Chemie, farmacininkė. Aš ilgai galvojau, kas galėtų paremti tokį leidinį kažkiemą, iš karto į vienintelę tokią idėją galvojau, nu farmacininkė, kasgi daugiau, jiems su jų bizniu nesimaišo, čia yra jau senaties terminai įgyjas. Knyga išleista 2500 tiražų, 1500 tiražą nupirko Berlin Chemie, 1000 tiražą mes turime vat savo dispoziciją ir pardavinėjimą. Didžiausia padėka yra Rytai, nes Rytas čia yra pats didžiausias darbas šioje knygoje. Jis padarė išnašas, jis padarė žodinėlį, jis padarė aprašus augalėliams. Ir tikrai, be jos šita knyga niekaip būtų pasirodžiusi. Ir vėlgi, kaip ir minėjau, Aukštadvario monografijos redaktorė, Ona Gaidamavičiūtė, jinai tos pačios knygos yra kalbos redaktorė. Irgi praleido daug dienų, sėdėjo, mes net kartu iš priekio į pabaigą, iš pabaigos į priekį, pirmyn atgal, daug taisėm čia mūsų. Jeigu pastebėsi to kalbos redaktorių, atsirado labai daug, net ir mūsų leidyklos vadovas irgi savo ranką pridėjo. Ir taip pat viskas susidėliojo į savo vietas. Tai aš labai dėkoju Jums, kad atvykote. Tikrai įsigykite, vertinga turėti netgi rankinukę nešiotis. Mes specialiai darėm tokį formatą moteriškiam, kad būtų labai patogu įsidėti rankinukę. Nes koks didesnis formatas jau nebetelpa. Tai va, ir netgi reikia šiandien, kas įsidėjo. Tai tiek, kad tęsime. Ką aš jau truputėlį pridurti apie Buzelevičių? Jis yra kuklų žmogus, tai yra apie anglių kalbų vaikaitį. Stasio Buzelevičiaus energingas, tik tai duok jam į rankas darbą. Verda ten jisai filmuoja, operatorius, piksas ar koks ten, aš nežinau. Bet visur dekintis, visur liūdintis. Ir negalėčiau pasakyti, kad ten versmė labai lengvai be jo išsiverstų, jeigu kaip ten bebūtų. Nes energingi žmonės labai nesėdintis, o liūdantis labai reikalingi. Ir nebūtų, manyčiau, kitos knygelės taip pat atsiradusios, jeigu mes nebūtume Aukštadvaryje pasirvygą ar jūsų seniūnę. Pasusitikė ir mintys o tokia atgynė, kad reikia
Tai kokias bombas mes čia dėsim, ką mes čia darysime, o tas vis nerimsta. Ir žinot, kiek archyve būna, archyvose, kad ir artimiausių užsidėka stalčiuose. Ir jeigu jau nėra netgi neįžiūrinimas savo tėtos, ir taip toliau, taip gal ir pasiliktų stalčiuose, ką žinau. Čia jie drauge ten bendradarbiauja. Tą archyvį kūrybinį, tą į stalčius ištrauktą darbą, jis sugebėjo vaikaitis tapo mažai, kad taip va. Anukai kai kur atkreiptų dėmesį. Yra taip madinga genealoginį medį. Daryti ir rinkti, o jisai vis tiek stengiasi surinkti kažką tai tą padaryti. Ir tai tikrai yra labai geras žingsnis. Man iš tikrųjų labai smagu, kad ta ekspedicija, kuri įvyko Aukštadvaryje, jinai davė užuomas, kad dar į pasaulį ateiti tokiai gražiai dar vienai knygai, kaip relikvijai jūsų šeimos, jūsų senelio, jūsų tėvelio ir būtent mūsų Aukštadvario krašto. Aš tikrai labai sveikinu, kad ta mintis atėjo taip labai greitai buvo įgyvendinta. Iš tikrųjų, išleisti knygą tai nėra taip paprasta. Aš norėčiau šiandien, atsidėkodama tuo, kad mes išvydome jūsų knygą, gerbiamam Andriui padovanoti knygą, kurią išleidome mes taip pat, švesdami Aukštadvario Kristaus atsimainimo bažnyčias 100 metų. Manau, Andriu, kad mes pasikeisime knygą. Labai daug sunkių lygų gydymo receptų, kurie susiję su arkliu arba žirgu, tai ypač sunkios lygos, kaip protrūkis, arba priemetis, tai yra epilepsija, arba žarnyno lygos, nuo kurių vaikai dėja labai greit, kaip žvakelės užgesdavo senovėje. Būtent tokį susirgusį vaikiuką sodindavo ant suprakaitavusių žirgų. Arba priversdavo jį pralysti pro pavalkus, arba kūdikį tėvelis pro pavalkus ir motina priimdavo. Reiškia, turėjo tokių ypač maginių elementų. Žirgas ne tik tai žmogaus pirmas pagalbininkas savo brakėlį, žmogui donelę padėjo penyti, taip pat nešė į kovą ir parneždavo, arba pats vienas. Pabėgdavo, parneždavo. Gal keletą nors žodžių trumpai, kaip jums sekėsi tas žygis iki Juodjūrų? Tai aš tada trumpai, nes žirgas, aš manau, kad ne tik tai liaudės medicinai, bet aš manau, kad pas daugumą ir nuo vaikystės įsišaknėjęs. Tai buvo ir su manėm, aš atsimenu, anksti pakankamai pradėjau rašyti, pakankamai anksti pradėjau norėti žirgą savo, gyvenom vieno kambario bendros virtuvės bute. Bet aš jau 3 metų pradėjau, man pavartosiu Andriaus žodį, klenčinti. Pas mamytė, mamytė, nutirk man arbliuką. Nu, natūralu, mamytė, vaikeli, kur mes įdės? Aš sakau, mama, viskas gerai, o dabar, kad aš savo dalyką paklausiu. Tai čia kaip ir vietos kur dėlės, Andriaus, ten trupučką, kad sakau, šonu pastarėčiau. Norėčiau aptarti leidėjo Andriaus fenomeną. Manau, kad svarbiausias asmuo, jeigu išleidžiant knygą, tai esu aš, aišku, pas jo senelį. Nes kažkada tai turėjau garbės dirbti kūno kultūros mokytoju. Andrius buvo vienas iš mano geriausių mokinių, tai aš jį per metu išmokau greitai bėgti. O, kas labai turi didelės įtakos leidyboje, kas nespėja, tai neišleidžia dažniausiai. O jau antrą kartą susipažinom knygų mūgį, kai grįžęs po žygio parašiau vieną knygą, paskui kitą knygą ir Andrius tapo pagrindiniu mūsų komandos vadybininku, kuris organizavo visas keliones po Lietuvą, po to žygėtą ir Švediją. Šitą pažadą mūsų komanda prisimena ir
kažkada ten jūs sakote, tai greičiau jūs jokit į trečią žygį, leiskit trečią knygą, nes jau šitą knygą išpirko. O tai faina buvo nuvažiavus kažkur susitikti su žmonėmis, su visuomenės, su mokiniais, kariais. Sako, reikia naujų knygų leisti, kad vėl būtų tos atrakcijos. Tai aš manau, kad jis dėl to ir išleido knygą. Susitikti su žmonėmis. Šiandieną pabuvome. Tai mūsų ansamblis jums linki didelės laimės. Kad niekada ta laimė mūsų neapleistų, kad mes visada būtumėm vienas kitam geri, visus prisimintumėme, taip pat ir išėjusius anapinius, visus senelius, kurie ir davė mums pagrindinės vertybės, tokius kaip Stasys Bazilevičius, žinoma, mūsų kraštietis, tokių yra daugiau. Ir tikime, kad auga tokių kraštotyrininkų, istorikų ir mokytojų. Dėl to mes ir esame suaugusieji, kad turime ugdyti naująją kartą.